amžius, Anglija, ugnies laikrodžių pradmenys. Mokinukai laukia, kol baigsis jiems pamokos. Žiūri į žvakės mediniam žibintę mažais langeliais. 4 valandos baigėsi, dabar jį žaisti gali. Keliamės į mišę sekmanį, tos pačios žvakės. Tik tai specialūs matmenys, keičiasi principas, nebe viena, o keletas. Jokių langelių, tik kiek sudegusių žvakių tau atsakys, kiek praėjo laiko jau. Ar jau metas Marijai, ar šventajam dievui tėvui. Tvarkai įvedęs atradas, ką didysis. Tarp visų, kas valdys, tai toks vienintelis. Ar žinai, kas ne? Viena diktis, viena naktis. Vakaras ar rytas tau atsakys. Rytų Azijos šalis pirmą kartą pamatys. Laikrodis netipinis, tie patys žmonės, kurie sukūrė sprokstamą į paraką. Sugalvojo būdą pamatuoti laiko tarpą. Ant degančio degties siūlas porą rutulių po apačią. Lėkštutė metalinių skambesių gerų vyksta degimas. Siūlas per vidurį dingsta. Gravitacija pagelbėja tam rutuliuką man lėkštutė skristi. Garsas tik cing, jūsų laikas baigėsi. Laukit sugrįžimo, o grįžti tikrai yra dar prie ko. Pamena tas žvakės iš Alfredas ir ko. Po 6 amžių jas patobulino. Gal kinų įkvėpti ant žvakių atsirado. Valandų brūkšniai rutuliai dabar jau Anglija įdėjo. Miegot neleido tiem, kam laikas per nelyg rūpėjo. Žvakės išlėjo su rutuliukais viduje. Dėja tuo metai skaitėsi kaip prabanga. Ir štai tokia istorija jų paprasta. Kas būtų pagalvojęs, kad žvakėje slapstosi tiesa. Apie tai, kiek laiko jau praėjo, tokia ta laikrodžių odisėja.